Sveikinu su naujuoju 2020 ciklu ir tą progą pasidalinsiu savo nuojautą, kas galbūt nusimato ateinančiais metais. Tai visų pirma, galime pradėti nuo simbolikos, tai vien tik tais, va, tas 2020 jau yra labai stiprus simbolis, atspindžio simbolis, kuris galbūt kreipia pasižiūrėti, peržvelgti mūsų kolektyvinę praeitį ir tuo pačiu perspektyvas, naujas vizijas ateičiai. Tai tarptų visų atspindžių, tiesiog, kurių vis daugiai ir daugiai, taip pat prieinamumas prie įvairiausių šaltinių ir taip toliau, mums leidžia tiesiog vis labiau ir labiau sąmoningai rinktis, kas mums iš tikrųjų yra aktualu ir kokį pasaulį mes norime atstovauti savo mintimis, jausmais ir veiksmais. Tai pagal tai mes ir persikeliame į tą pasaulį, kiekvienas iš mūsų renkasi, kokį pasaulį persikelti, nes nėra tik tais vieno pasaulio, ant kurio mes visi va tokie kaip atskiri žmogeliukai vaikščiotume. Viskas egzistuoja mūsų sąmonėje ir kiekvienas iš mūsų esame unikali pasaulio versija ir egzistuoja begalybės paralelinių pasaulio versijų, viskas egzistuoja čia ir dabar, kaip skirtingose kanaluose, per televizorių ir mes tiesiog pasijungiame va į tuos kanalus, į tas versijas, pagal tai, kokią būseną mes kiekvieną dieną spinduliuojame ir kaip mes ją efektyviai taip pat įžeminame savo fiziniais veiksmais, tai taip pat yra labai aktualu. O kitas simbolis tai yra pelytė. Pelytė, toksai simbolis, toks mažytis gyvūnėlis, kuris gyvena tarp mūsų susikurtų sienų, kuris galbūt mums atvers naujas duris į tas subtilesnės erdvės. Ir taip ir aš jaučiu, kad vis labiau ir labiau yra atskleidžiamos įvairios paslaptys, įvairios subtilybės, mūsų pojūčiai tampa vis subtilesni ir mes vis labiau ir labiau pradedame pajausti tą nematomą magišką erdvę tarp visų pasireiškimų už mūsų įprastų 5 pojūčių, tą intuiciją. Tai aš jaučiu, jog kuo toliau, tuo labiau tai tampa aktualu, tas intuityvumas, tas veikimas tėkmėje, nes iš tiesų pokyčiai akseleruojasi, mūsų sąmonė vis labiau ir labiau bunda ir turbūt jau patys pastebite, jog atrodo, jog vis greičiau ir greičiau bėga dienos, bėga laikas, tai čia ir yra šalutinis, galima sakyti, efektas mūsų bundančios sąmonės, reiškia, mes susilygiuojame su tuo, su tų pokyčių dažniu, mes vis labiau ir labiau ir tampame tas pokytis. Ir tai mus moko būtent nesirišti prie įvairių senų paternų, šablonų, istorijų, paleisti tą visą dirbtinę kontrolę, tą visą rūpinimąsi dėl ateities ir įvairiausių smulkmenų. Šita akceleracija, šitie pagreičiai, galbūt va, greičiau pasireiškiantis intensyvus pokyčiai įvykiai, mus tiesiog kreipia atrasti naujas galimybes ir dar greičiau patirti tai, ko mes iš tiesų trokštame čionais patirti. Ir tuo pačiu tai nereiškia, jog mes greičiau senstame tuo pačiu. Anaip to, kuo mes labiau esame toje tėkmėje, tame momente ir tiesiog darom tai, kas mus labiausiai įkvėpia, geriausiai kaip galim, be jokių reikalavimų, kas iš to turi išeiti, tai tada ta gyvenimo tėkmė dar sklandžiau per mus teka ir iš tikrųjų mes turime tada daugiau energijos ir mes dar lėčiau senstame. Tiesiog yra, vat, to kolektyvinio budimo simptomai, to pačiu atminties praradimai ir taip toliau, bet jie įvairūs sutapimai ir taip toliau, apie ką aš jau irgi esu kalbėjęs. Tai visa tai yra bundančios sąmonės simptomai, tai nėra
kas žalinga. Viskas yra gerai. Tai yra tiesiog atsiveriančios naujos galimybės, kurios neišvengiamai mums vis labiau ir labiau pasitarnaus. Galima sakyti, mes anksčiau buvom labai labai susifokusavę į formos iliuziją, į materiją, į savo fizinės aplinkybės ir tai vat galima būtų sulyginti vat su ledu. Jeigu imti vandens analogiją, vanduo labai gerai atspindi įvairias skirtingas būsenas. Tai mes seniau buvome toje ledo tarytum būsenoje. Ir dabar tas ledas vis labiau ir labiau ištirpsta ir dabar viskas pereina į tą vandeningumą, į tą tėkmę. Ir jeigu žiūrint dar toliau, tai už tėkmės yra garai dar labiau išplėsta, išretinta būsena, kurią galėtų simbolizuoti mūsų beformė mylinti nuovoka, kurį mes visi iš tiesų ir esame. Ir jeigu mes išmokstame įsitvirtinti šioje būsenoje, tai iš tikrųjų tada net ir tėkmė tampa daug lengvesnė. Visas gyvenimas pradeda vykti daug sklandžiau, dar paprasčiau. Ir tuo pačiu mes susifokusuojame tam tikras formas, į tam tikras aplinkybės, kada mums to reikia. Tačiau mes nesilaikome to visą parą. Mes tiesiog susifokusuojam ir paleidžiam. Ir leidžiam viskam tikėt, kada tiesiog ilsime savo beformėje, mylinčioje nuovokos erdvėje. Nes net ir kada mes būname tėkmėje, mes dar dažnai labai labai tapatiname su savo kūnu, su savo asmenybė ir tai mūsų apriboja. Tame ne visada būna ta paaukštinta savivoka. O aš būtent ir mokau, ir pats mokausi vis labiau ir labiau įeiti tą paaukštintą savivoką ir joje gyventi. Ir dėl šios priežasties taip pat šiais metais jau paskelbiau artėjantį retrytą, tokį intensyvų savaitgalio atsiskyrimą, kuriame būtent ir duosiu visus reikiamus įrankius ir įkvėpimą ir užvedimą ant vat, būtent šios būsenos puoselėjimo savo kasdienėme gyvenime. Nes vien tik tais to suvokti neužtenka, vien tik tais to trumpam patirti neužtenka. Tai iš tiesų, jeigu norime, kad tai sužydėtų ir suteiktų pilną efektą mūsų gyvenime, tai ties to reikia padirbėti nuosekliau. Ir čia vėlgi, dabar aš pastebiu daugelį dvasinių ratelių, vat būna tas toks antisiekėjiškumas, kad žmonės ateina į tą suvokimą, jog viskas yra tobula, viskas yra čia ir dabar, ir mums nereik daryti jokių praktikų ir taip toliau. Tai kada mes kraštutinai nueiname į šitą požiūrį, tai tampa kaip ir apsileidimu. Reiškia, ir mus vėl įtraukia mūsų senas istorijos, įpročiai, tik tais tie, kad mes išmokstame juos toleruoti su tuo suvokimu, jog viskas yra tobula. Ir aišku, yra va ta kita priešybė, kada iš tiesų yra tas perspaustas siekis, kada jis kyla iš nepakankamumo jausmo. Tai be abejo, tada irgi yra sukuriama įtampa ir mes taip paradoksaliai siekdami nepasiekiam to, ko iš tikrųjų siekiam. Dėl to aš matau, ant kiek yra dabar aktualu, vat irgi tas visas atrodančias prieštaras integruoti ir atrasti tą vienį tarp jų. Reiškia, mano pagrindas yra, kad viskas yra ok, viskas tobula, viskas išbaigta, tačiau tuo pačiu aš turiu šitą gyvenimą, aš turiu šitą proceso patyrimą ir aš jame galiu siekti vis gilesnės ir gilesnės tiesos, nuovokos, laisvės tiek sau, tiek kitiems. Valia ir pasidavimas gali eiti koja kojant. Ir tai iš tikrųjų ir suteikia tą tikrą pilnatvę, tą tikrą laimę mūsų gyvenime.
tada mes per daug nesureikšminame va, tam tikrų tarpų, tam tikrų etapų. Bet viską tiesiog integruojame į tą tiekmę dėl kažko daugiau. Dėl kažko daugiau netgi už save, kaip šitą fizinį individą. Kada mes susijungiame su tos kosminės evoliucijos vizija, tai tada išnyksta visos baimės. Tada mes iš tiesų jaučiame tą nemirtingumą, kad mes prisidedame prie kažko daugiau ir tai toliau tęsiasi per begalybę. Tai tame aš matau tikrą užsipildymą, tikrą palaimą tiesiog. Žinoti save ir siekti savo giliausių pašaukimų. Ir to visiems linkiu. Ir taip pat toliau kursiu naujus renginius, taip pat planuoju šiais metais išleisti savo pirmąją knygą, tad sekite naujienas Budimo kanalo puslapyje. Ir tiek tada šiam kartai. Iki.